Competition drives you in the right direction if you let it. Užsienis namuose. Profesoriai įdomiai galėjo perteikti medžiagą. Labai labai arti šeimos esam, vienas su kitu. Mano tėvai labai džiaugiasi, kuo aš užaugau. I see that he has grown, and for a father, that's always something to make you happy.